Sveiki visi, čia Bernardinai LT, aš esu Simonas Bendžius. Lapkričio 12 dieną Vilniuje prasidėjo Aušros vartų švenčiausiosios mergelės Marijos gailestingumo motinos atlaidai ir tęsiasi iki 20 dienos sekmadienio. Šiuo metu tai yra 16 diena, kai mes šitą laidą įrašinėjame ir aš atsiminu prieš keletą metų, kai tai dar dirbau kitoje įstaigoje, vienas vakaras buvo skirtas žiniasklaidai. Ir po darbo nukeliavau į Aušros vartus į mišes ir tose mišiose pamačiau savo kolegą, apie kurį net nebūčiau pagalvojęs, kad jisai bažnyčią lanko ir kad jam tai yra svarbu ir ten pasisveikinam trumpai. Ir paskui kitą dieną aš jo klausiu, sakau, va, kaip čia smagu, vat netikėta, pamačiau aš jūs ir jisai atsako, taip labai įdomiai. Važiuoja žmonės į užsienius visokiausius, į vairias tas šventovės, o mes turim vat Vilniuje, čia pat vietoj, puikius atlaidus, tai kodėl nepasinaudot progą. Tai va, tai iš tiesų bažnyčia sako, kad tokie atlaidai ir Aušros vartai ir šitas paveikslas stebuklingasis mergelės Marijos, tai yra tokia dovana tikintiesiems ir tai yra toks kaip ir instrumentas dar labiau savo tikėjimą gilinti. Bet žinot, kaip su tais instrumentais būna, ar ne? Kai tu gal instrukcijos nežinai, nemoki naudotis, atrodo, kas čia per nesąmonė, ar ne, ką aš su tuo darysiu. Taip pat labai džiaugiuosi, kad ta instrukcija mums padės šiek tiek iššifruoti, suprasti kunigas Sigitas Jurkštas, kuris yra su manim dabar čia studijoje. Sveikas, Sigitai. Sveiki. Sveiki, Simonai. Dėkui tau, kad sutikai. Ir kunigas Sigitas yra Kauno Šventosios Dvasios Šilainių parapijos vikaras. Tai va, kaunietis, bet apie... Vilnietis, taip. Tu gimėjai Vilniuje, ar ne? Taip, taip. A, nu tai Vilnietis, tada sakykime, ką čia dabar. Gerai, tai pirmiausia, tai ir mes skirkime šitą laidą mergeliai Marijai ir jos pamaldumui, nes turbūt gal ir dažnam katalikui vis dar sunku na, suprasti, kodėl neužtenka Dievo, neužtenka Jėzaus, kodėl taip ta mergelė Marija yra taip išaukštinama. Tai pirmas klausimas, ką dažnai girdim iš Marijos gerbimo kritikų, jog tai nėra bibliška, kad šventajame rašte apskritai Marija yra tokia labai paprasta moteris ir niekas ten, jei ten jokių panegirikų kaip ir nesako, na išskyrus Luko evangeliją, kai pasveikina Elžbietą Mariją. Na, bet tai dar nereiškia, kad tai turėjo išvirsti į tai, kas dabar yra išvirti ortodoksų ir katalikų bažnyčiose, toks didžiulis pamaldumas Marijai. Tai kaip yra su šventuoju raštu, ar tikrai na, prieštarauja pamaldumas Marijai tavo manimu tam bibliškam Dievo garbinimo supratimui? Ačiū, čia yra tikrai geras klausimas. Aš manau, kad ta etiketė, kad katalikų doktrinos prieštarauja šventajam raštui, yra šiek tiek tokia dirbtinė. Nes kada įvyko reformacija, katalikai buvo nepasiruošę atsakyti tų dalykų iš šventojo rašto, bet jie labai nusekliai laikėsi tos tradicijos, kuri, na, tos šventųjų tradicijos, kitaip sakant, tų šventųjų mokymų, kurie tiesiog buvo panirę į šventąjį raštą. Jeigu mes pažvelgtume į jų raštus gyvenimo būdą, jie, na, pavyzdžiui, tas pats, koks nors ten šventas Jeronimas, kuris išvertė į šventą raštą į lotynų kalbą, jie parašė begalės knygų apie šventąjį raštą, šventojo rašto komentarus, jie buvo, pavyzdžiui, vienuoliai, kurie neturėjo šeimos, turėjo daug laiko, jie nuo ryto iki vakaro skaitydavo šventąjį raštą ir tiesiog tai buvo tų žmonių gyvenimas ir mąstymas yra tiesiog paniręs šventajame rašte. Ir kas buvo blogai su katalikų bažnyčia, kad mes negyvenam pagal šventąjį raštą. Kitaip sakant, kad mūsų mokymas ir gyvenimas skiriasi ir mes kartu pradėjom piknaudžiauti tam tikrais dalykais. Nu, perlenkti lazdą. Čia panašiai kaip ir žmogiškame gyvenime. Neveltui yra sakoma jau nuo Aristotelio, pavyzdžiui, ir dar anksčiau, kad dorybė yra per vidurį, nu, aukso vidurys, tarp dviejų kraštutinumų. Ir kaip jis sako, kad reikalingas žmogaus protas, kad jisai suvaldytų mūsų prigimtį, kurie yra linkusi į kraštutinumus. O kokius tu kraštutinumus matai, kalbant apie pamaldumą Marijai? Jo, tai va, pavyzdžiui, vienas kraštutinumas, aš neseniai buvau susitikęs ligoninėje tokią moterį ligoninėje ir atnešiau jai švenčiausią sakramentą, sakau, gal norėtumėt vat, Jėzaus kartu pasimelti, sako, nereik man to tavo Jėzaus, sako, aš garbinu Mariją. Ir be abejo, kad bažnyčia tokių dalykų nemoko, taip, arba kitas kraštutinumas apskritai naudoti to paties žodžio garbinimas, naudojimas, taip, ir čia vėlgi iš to tokio gal, aš sakyčiau, gal ne tiek iš meilės Marijai, kiek iš tokio susipriešinimo su protestantais, man taip atrodo,
mūsų vertėjai kai kurios dalykus, pavyzdžiui, kai kurias giesmes taip išvertė. Nu, pavyzdžiui, žinot, visi tą giesmę garbinkime Dievą, ten ir taip toliau. Ir iš tikrųjų tai lotiniškai yra Benediktus Deus, palaimintas Dievas, palaimintas ten mergelė Marija, palaimintas jos nekaltas prasidėjimas, o mes taip verčiame, kad garbinkime Mariją, garbinkime jos nekaltą prasidėjimą, garbinkime Šventąjį Juozapą ir taip toliau. Taigi vertimas yra tikrai klaidingas ir, sako, žmonės bažnyčia tiki taip, kaip meldžiasi, iš tikrųjų, man atrodo, daro žalos tas žodžio garbinti, naudojamas va, Marijos ir šventųjų pagerbimui. Bet lotynų kalboje, kiek žinau, pataisys, jeigu klystu, kad Dievo garbinimas, šventųjų gerbimas, bet Marijai yra skiriama, va, lotynų kalboje dar kažkoks atskiras žodis, kuris toks, na, ypatingas gerbimas. Tai nėra garbinimas, bet yra toks, na, didesnis gerbimas negu šventųjų, taip, jeigu neklystu. Taip, taip. Nu, aš tiksliai dar nežinau, kaip lotynų, bet graikų kalboje tai ir tikrai tie terminai yra, kad latrija tai yra Dievui skirtas garbinimas, dulyje šventiesiems ir hiperdulyje Marijai. Hiperdulyje. Nu, hiperdulyje. Hipergerbimas, supergerbimas. Mes supergerbėm Mariją. Supergerbėm Mariją. Okay. Bet pavyzdžiui, lotynų kalba irgi tas pats yra skirtingi žodžiai. Pavyzdžiui, Dievą garbiname adorari, čia žodis adoracija, ir Marija, šventuosius pagerbėm, yra žodis venerare. Tai, aišku, čia turbūt nėra susijęs su venerinėmis ligomis, bet sako, yra žodis venerare, kad mes gerbėme. Ir lietuvių kalboje mes turim tik vieną žodį, tą patį, ir Dievui, ir šventiesim. Ir tai sudaro pretekstą, pavyzdžiui, mūsų broliams evangelikams, protestantams sakyti, kad mes garbiname Mariją kaip Dievą. Tai va čia būtų kraštutinumas. Arba kitas kraštutinumas būtų tokia baimė skirti Marijai laiko. Nu, įsivaizduokit, pavyzdžiui, nežinau, ar Simon, tu turi šunį, pavyzdžiui, ar ne? Ne, neturiu. O katę dar kažką? Žuvytės akvariumą. Žuvytės. Nu, jam gal nedaug laiko reikia per dieną. Bet aš, kai pas tėtį atvažiuoju į kaimą, tai jisai tokį katiną augino, tai jis toks labai draugiškas ir jam labai žmonės patinka, tai vat jam skiriu laiko šiek tiek tam katinui. Taip. Nu, va, nu, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, jeigu aš, nu, aš irgi turėjau šunį, bet jį atidavau šiek tiek, nes buvo man per daug, bet jeigu aš turėčiau šunį, tai nu, vis tiek nu, pusvalandį, valandą per dieną jam skiriu, taip? Tuo tarpu Marijai kaip savo motinai, vėlgi čia tas kitas klausimas, ar jinai yra mūsų motina, bet savo motinai, pavyzdžiui, pusvalandį skirti, kad aš su ja apmastyčiau Jėzaus gyvenimo slėpinius, tai jau būtų jau, reiškia, jau Dievo įžeidimas, taip. Tai ir vėl, ir pavyzdžiui, tas sumaišymas, kad atrodo, kad katalikų pagrindinė malda liktai būtų rožinis, bet iš tikrųjų tai netiesa, nes katalikų pagrindinė malda yra mišios ir liturginės valandos, kur Marijai ar šventiesiam yra labai labai saikingai skiriama dėmesio. Ir tas pats rožinis, vėlgi, pavyzdžiui, čia yra toks gal nukrypimas, nenaudosiu to žodžio iškrypimas, šis laikys pavojinga jį naudoti, bet nukrypimas tas, kad mes, pavyzdžiui, meldžiamės rožinį tik tai kalbėdami poterius, nu, maldas, bet nemastydami slėpinių. Nu, pavyzdžiui, ten pirmas slėpinys ir sveika Marija ir taip toliau, bet net patsai Liudvikas Monfortietis, kuris buvo, galima sakyti, pamaldumo Marijai tėvas, jis sakydavo, kad rožinio malda be apmastymų yra tas pats kaip kūnas be sielos, nu, kitaip sakant, yra lavonas. Tai reiškia, jeigu aš, rožinio malda tam ir yra, kad aš apmastyčiau visus Jėzaus gyvenimo slėpinius, būčiau Marijos mokykloje ir, pavyzdžiui, net yra toks geras būdas ir šiais laikais vis populiarėja, bet mes gal dėl skubėjimo vis bandom jo visai atsikratyti, kad į slėpinių vidurį irgi įterpti, čia yra keli variantai, pavyzdžiui, juket katekizmo jaunimui yra, pavyzdžiui, tarkim, slėpinys Jėzus, tarkim, kuris nešė kryžių už mus, tai pavyzdžiui, ir pagirtas tavo sūnus Jėzus, už mus nešęs kryžių, kažkaip panašiai, arba kitame, dabar leidime yra toks išleista rožinio knygelė, tai už mus kryžių nešęs Jėzus, pavyzdžiui, būtų tada pagirtas tavo sūnus, už mus kryžius, nu, kažkaip panašiai, aš tiksliai dabar nepamenu, bet žodžiu, idėja ta, kad įterpti į sveiką Mariją vidurį irgi tuos slėpinius, kad aš dar galėčiau prisiminti. Arba, pavyzdžiui, yra net šventraštinis rožinis, kur po kiekvieno slėpinio yra perskaitama eilutė iš šventų rašto. Pavyzdžiui, Jonas Burkus išleidęs buvo tokia knygelė, labai geras dalykas irgi. Tai va tiesiog tie mūsų nukreipimai tokie, tiek į vieną, tiek į kitą pusę, tiek baimė kažkaip skirti laiko Marijai ar prašyti jos užtarimo, nors, pavyzdžiui, mes ateinam į maldos grupelį ir ten už mus gali pusvalandį melstis kiti, ar jeigu nėra laiko limitų, tai tiek va tas toksai dviprasmybių naudojimas ir sukelia iš tikrųjų tų problemų. Čia galim suprasti, kad pamaldumas Marijai, jis vis tiek turi vesti į galutinį tikslą, tai į Jėzus pamaldumą, pamaldumą Jėzui, taip, nes būtent Marija viena iš savęs jinai visiškai niekas, ar ne, ji būtent dėl to tokia yra gerbiama, nes tai yra
Dievo motina. Ir būtent ji irgi, man patiko Ravenoje, kai teko lankytis čia seniai Italijoje ir ten daug tų įvairių koplytėlių muziejų, kur tos senosios mozaikos yra išlikusios ir viena iš jų tai yra Marija, kuri pakėlusi rankas ir nemeldžiasi. Ir mano žmonai tai padarė didžiulį įspūdį, sako, štai, vat, mes taip Mariją mėgstam taip kartais jau taip labai taip iškelti, nupiešti ją, nutapyti kaip vos ne karalienė tokia, na, tikra karalienė, tikra valdovė virš visų dievų aukščiausia, bet štai čia yra mergelė Marija, kuri meldžiasi, kuri rodo, kad štai čia ne aš, kad jūs su manim galit kartu, ar ne, per mane kažkaip, bet visi keliam mes visi tas pačias rankas į dangų. Tai kiek nusišnekėjau čia šito pasakymu? Iš tikrųjų, tas tiesa, tik man atrodo, reiktų dar sugrįžti apskritai prie to klausimo esminio, kad tai, ką Marija daro, ar jinai tai daro savo iniciatyvą, vienas klausimas. Nu, tiesiog, vat, pavyzdžiui, Marija sugalvojo, sako Jėzui, nu, aš einu biškį pasivaikščiosiu per žemę, čia truputėlį apsireiškimo padarysiu, dar kažko. Bet ar jinai yra Dievo siųsta? Va čia yra pagrindinis klausimas, nes mūsų broliai protestantai sako, kad šventajame rašte nėra ten per daug apie Mariją kažkas parašyta, nors aš drįšiu tam prieštarauti, yra labai iškių užuomenų. Mes galėsim, nežinau, ar dabar ar vėliau. Tai grįšim prie, tai grįšim, pabaig mintį ir grįšim prie Biblijos temos. Ir kita vertus, bažnyčios istorijoje yra labai daug įvykę vadinamųjų Marijos apsireiškimų, kada per mergelę Mariją Dievas nori kažką perduoti ir pats Jėzus yra sakęs, kad jei kas priima mano pasiuntinį, tai mane priima, taip? Jinai ateina ne pati, ne savo iniciatyva, bet jinai ateina kaip Dievo siusta, kaip Jėzaus siusta. Ir tada va čia yra tas klausimas, ar aš priimu tą Dievo planą, kurį Dievas man paruošė, pavyzdžiui, ar priimu Dievo dovanas, kurias jis man duoda, ar tiesiog apšaukiu Mariją, neteisingai apkaltinu, kad čia vatinai maždaug, ar kad čia mes susigalvojom, ar kad čia jinai susigalvojo, taip. Net jų grinai būtų susigalvojusi, vis tiek jinai yra tobulai vienybė su Jėzumi, jos valia yra tobulai vieninga su Jėzaus valia, tai jinai negalėtų susigalvoti to, kas prieštarauja Dievo valiai. Tai vat tas momentas labai svarbus, kad katalikų bažnyčia atpažino, kad per tuos visus įvykius, antgamtinius įvykius, kurių beje, pagal vairią statistiką yra įvairūs skaičiai, bet pavyzdžiui, pagal vieną statistiką tai yra 1% Marijos apsireiškimų yra pripažinta bažnyčios. Nereiškia, kad kiti buvo netikri, bet kad čia pakako duomenų. Tai reiškia, kad iš tikrųjų mes ją atpažįstame, ištyrę, kaip ir Paulius sako, kad neniekinkite pranašavimų, bet viską ištirkite ir kas gera palaikykite. Taigi katalikų bažnyčia ji ištyrė, labai gerai ištyrė tos atvejus, tikrai ten nelabai greitai pripažįstami, pavyzdžiui, kai kur net kelių dešimčių reikia metų, kai kur net kelių šimtų metų, pavyzdžiui, ten Amerikoje, ar kur ten pripažino po kelių šimtų metų apsireiškimą. Tai bažnyčia labai gerai ištyrė, pripažįsta ir palaiko tai, ką, na, tą Dievo iniciatyvą, arba, pavyzdžiui, kitas vyskupas yra pasakęs, kad Marija yra labai gera pastoracinės teologijos specialistė, nes tai, ko mums vyskupijai nepavyko pasiekti per 40 metų, jį savo apsireiškimų pasiekė per metus. Na, visą tą žmonių atsivertimą, sujudimą, tiesiog grįžimą prie Kristaus. Tai žodžiu, kad vėlgi mes turime žiūrėti vaisius. Kokius vaisius, pavyzdžiui, atneša mergelės Marijos apsireiškimai. Ir čia galėtume, pavyzdžiui, pažvelgti į Pietų Ameriką, kur buvo Guadalupės apsireiškimas, tai tiems pranciškonams, kurie ten nuvyko 12 Meksikos, ten tų Pietų Amerikos apaštalų, jiems visiškai nesisekė evangelizuoti, nes jų ispanai, su kuriais jie ten vyko, jie ten visiškai neevangeliškai elgėsi toli gražu, visus žudė vieni kitus, ten privartavo, atiminėjo turtą ir taip toliau, savo vyskupą norėjo nužudyti. Jiems evangelizacija nesisekė, bet po Marijos apsireiškimo Juan Diego, Jonui Didakui, po to stebuklingo paveikslo atsiradimo ant Marijos paveikslo Guadalupės ant to Jono Didako apsiausto, kuris ten turėjo suirti per 15 metų, bet nesuiro jau 500 metų ar daugiau, tai po to ėmė krikštytis milijonais. Tiesiog per keletą metų milijonai tų vietinių gyventojų tapo krikščionimis, katalikais. Tai reiškia, kad tai turi labai didelį įtaką pasaulio istorijai. Tie apsireiškimai ir ne tik istorijai, bet ir sielų išgelbimai. Ir jeigu tai yra, matome, duoda tokių gerų vaisių, tai kodėl mes turėtume tai atmesti? Ok, bet grįžtant tada prie to bibliškumo. Ar ne, tu sakai, kad yra aiškių labai tavo užuomenų, būtent kodėl turim super gerbti Mariją? Taip, ir aš manau, kad pagrindinė tokia užuomenė yra būtent apreiškimo knygos 12 skyriuje. Ir pasirodė danguje didis ženklas moteris apsisiautusi saulė. Po jos kojų mėnulis, o ant galvos 12 žvaigždžių vainikas. Ji buvo neščia ir dejavo kentėdamas sąrėmis bei gimdymo sopulius. Pasirodė ir kitas ženklas danguje,
Štai didžiulis ugnespalvis libinas su 7 galvomis, su 10 ragų ir su 7 diademomis ant galvų, jo uodega nušlavė trečdalį dangų žvaigždžių ir nužėrė jas žemėn, slibinas tikodamas sustojo priešais moterį, kad jai pagimdžius parydytų kūdikį. Ir ji pagimdė sūnų, berniuką, kuriam skirta ganyti visas tautas geležinė lasda. Kūdikis buvo paimtas pas dievą prie jo sosto, o moteris pabėgo į dykumą, kur buvo jai dievo paruošta būstinė, kad tenai jį būtų maitinama 1260 dienų. Paskui čia eina apie kovą ir užvirė danguje kova. Ir paskui dar kita vieta yra šiek tiek toliau. Štai vėl grįžta dėmesys į Mariją, bet moteriai buvo duoti, nu dar čia kol kas kalbam apie moterį, ir kalbėsiu, kad tai yra moteris. Slibinas pamatęs, kad yra nutrenktas žemėn, puolė persiokyti moterį, kuri buvo pagimdžiusi berniuką. Bet moteriai buvo duoti du didžiojo erelio sparnai skristi į dykumą, į savo būstinę, kur bus maitinama ir saugoma nuo gyvatės per laikotarpį, du laikotarpius ir pusę laikotarpio. Gyvatė paskui moterį iš savo nasrų paleido upę lyg vandenį, kad srovėje pagriebtų, bet žemė pagelbėjo moterį, žemė atvėrė savo žiotis ir sugėrė upę, kurią slibinas buvo paliejęs iš savo nasrų. Ir nirto slibinas prieš moterį ir metėsi kautis su kitais jos palikuonėmis, kurie laikosi dievo įsakymų ir saugoja Jėzaus liudijimą, o aš stovėjau ant jūros kranto. Taigi matom, kiek daug dalykų čia pasakyta. Čia įspūdinga knyga iš vis, jo. Taip, ir sunkumas yra tas, kad mes nelabai tiksliai, ne viską galim paaiškinti, taip, na pavyzdžiui. Pusė laikotarpio, ten laikotarpis. Taip, ką reiškia tai laikotarpiai, ką reiškia tas nasrų upė paleis, nu čia aišku galime nuspėti, kad tai yra tam tikras mokymas prieš tą moterį, ne iš nasrų upė, tai yra tam tikras mokymas prieš moterį, kuris norėtų ją nušluoti, bet štai žemė ateina į pagalbą tam mokym, nu, tai moteriai. Arba, pavyzdžiui, kas yra tie sparnai į dykumą ir taip toliau. Na, žodžiu, čia yra daug simbolių, kuriuos yra sunku suprasti. Bet pradėkim nuo to, ką mes galime suprasti. Vat iš pradžių, žiūrėkime, yra ta žodis moteris. Čia rašo Jonas, taip, apaštalas Jonas. Čia yra paskutinė švento rašto knyga. Ir žiūrėkime, Jono evangelijoje Marija vadinama moterimi. Niekur nėra Jėzaus kreipinio ją kaip Marija, bet jis visą laiką ją kreipiasi moterie. Pažiūrėkime, Kanos vestuvėse. Sako moterie. Dar netėjo mano valanda ir toliau paskui prie kryžiaus, kada Marija duoda Jonui ir Jona Marija, sako, moterė, štai tavo sūnus. Ir dar moteris yra pradžios knygos 3 skyriui 15 ar kurioje ten eilutėje, kur yra vadinama proto evangelija. Kitaip sakant, na tokia pirmoji evangelija, geroji naujiena, pažadas iš gelbėtojo. Aš irgi gal dėl tikslumo atsiversiu tą vietą. Na va, čia jau po to, kai Adomas ir Jėva nusidėjo ir sako, Dievas, aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo einijos ir jos einijos. Ji trupins tau galvą, o tu kirsi jai į kulną. Na va, ir matot, čia yra moteris, taip, ten yra moteris ir yra apreiškimo knygų yra moteris. Ir įdomu yra tai, kad jau čia ta kova prieš šetoną yra ne tik tai Jėzaus kova, bet ir moters kova. Ir šventasis Irenėjus, jis jau 2 amžiuje rašė, kad Marija yra tarsi naujoji Jėva. Kaip Kristus yra naujas Adomas, Marija naujoji Jėva. Kodėl? Jie yra naujieji žmonijos tėvai. Jeigu pirmieji tėvai nusidėjo, naujieji tėvai, jie to nauji, kad jie be nuodėmės. Marija, va, mes katalikų bažnyčia tikim, kad yra apsaugota nuo gimtosios nuodėmės tam, kad negalėtų gimimu perduoti gimtosios nuodėmės Jėzui, nes jisai negali būti su nuodėmė. Taigi ji per Jėzaus nuopelnus, vėlgi ne iš savęs, bet per Jėzaus nuopelnus iš anksto apsaugota nuo gimtosios nuodėmės, ji neturi nuodėmės ir Jėzus neturi nuodėmės. Yra du žmonės, kurie iš prigimties, Marija iš malonės, bet turi mintį nuo gimimo, bet Marija iš malonės, Jėzus iš prigimties, neturi nuodėmės. Tai štai jie yra naujieji tėvai ir ta nesantaika tarp gyvatės įvyksta ne tik tarp Jėzaus, bet ir tarp moters. Ir netgi čia yra tokia, aišku, čia yra einyje, moteriška gimnė ir ji sutrins to galvą būtent einyje, ten sėkla ir taip toliau. Bet įdomu, kad ir pats Paulius paskui rašo kažkuriam savo laiškų, kad ir, kaip ten jis sakė, panašiai tokia mintis, kad Dievas sutrins šetoną po jūsų kojomis. Na kažkaip, kad ne tik tai Jėzus sutrina šetono galvą, bet ir krikščionis sutrina šetono galvą. Reiškia, kad ir Marija taip pat gali būti ta, kuri traiško šetono galvą. Pavyzdžiui, yra tasai Marijos apsiriškime stebuklingo medalikėlio Rudubak, kaip ten jinai pamiršau dabar, tas pavadinimas, bet žodžiu, kad tame apsiriškime
Jie apsireiškia kaip moteris stovinti ant goblio ir pamynusi gyvatės galvą. Ir taip pat iš jos sklinda įvairūs spinduliai. Na va, tai... Bažnyčiose galim matyti tokį... Taip. Būna tų skulptūrų tokių. Taip. Na va, be žodžiu, kad ką aš norėjau pabrėžti, kad čia yra moteris ir čia yra išpranašauta kova tarp moters ir šetono ir tarp jos sunaus ir šetono. Ir dabar atsiverčiam 12 skyrių apreiškimo knygos. Ten vėlgi atrodytų, kad čia daugiau negu sutapimas. Man atrodo, kad yra ganėtinai aiškios nuorodos, kad Jonas būtent ir naudoja to žodžius moterie, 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 kad suvestų su pradžios knygos 3 skyriaus moterimi ir kad su ta pranašystė. Ir štai čia irgi labai nebeprasmiškai, nu visų pirma, kas ta moteris, taip? Tai labai aiškiai parašyta, kad ta moteris ji pagimdė sūnų, kuriam skirta valdyti tautas geležinė lazda. Tai vėlgi mes, nu, tiesioginė prasme, nu kokia, nu kas pagimdė Jėzų, taip? Nu, ten pačioje apreiškimo knygoje yra labai aiškiai parašyta, kad Jėzus yra tas, kuriam skirta valdyti tautas geležinė lazda, taip? Interpretacija, kad čia yra, kalbam apie Izraelio tautą, ta moteris, kuri ta tauta pagimdė Jėzų, taip, taip. Ar ne? Nu taip, bet čia jau toliau, taip, gali būti tauta. Taip pat bažnyčios tėvai kalbėdavo, kad tai, kas tinka Marijai, tai tinka ir bažnyčiai, tai tinka ir žmogaus sielai, taip. Bet čia jau yra tolesni, nu, šiek tiek tolesnė prasme. Bet tiesioginė prasme yra labai aiški, kad moteris, šita moteris, apie kurią čia kalbama, yra ta, kuri yra pagimdžiusi Jėzų. Kitaip sakant, yra Jėzaus motina. Bet žiūrėkit, dar yra įdomus dalykai, kokie toliau eina. Kad ji dar turi kitų palikuonių, taip, kurie ir jos palikuoniai, jie laikosi Dievo įsakymų ir saugoja Jėzaus liudijimą. Kitaip sakant, Marijos vaikai nerasti meldžiai, bet jie laikosi Dievo įsakymų ir saugoja Jėzaus liudijimą. Čia galim prisiminti, kaip Marija buvo su bažnyčia, pavyzdžiui, ir sekminių dieną, kartu meldėsi su bažnyčia, kad jinai yra su bažnyčia ir savo užtarimu padeda laikytis Jėzaus įsakymų ir saugoti Jėzaus liudimą. Tai čia vat, gali būti rašoma, ar ne, to manimu, kad tai yra kalbama apie krikščionius, kurie, vat, ta prasme, yra Marijos vaikai. Taip, ir kad dar svarbu, kad Marija yra motina visų krikščionių, na, arba bent jau tų, kurie priima ją savo motiną, kad kaip ir popiežiai nekartai, ypatingai Jonas Paulius II, irgi supratęs tą vietą, kad kada Marija, oficialiuose dokumentuose bažnyčios, kada Marija Jonui Jėzus duoda Mariją kaip motiną ir Joną kaip sūnų, tai jisai jo asmenyje duoda Mariją kiekvienam krikščioniui kaip motiną, bent jau kiekvienam mylimam mokiniui. Ir žiūrėkim, kas yra dar toliau, čia ką mes atrandame, reiškia, kad šetonas persekėjo Mariją, kad tie, kurie persekėjo Mariją, gal patys to nežinodami ir nenorėdami, jie vis dėlto galėtų būti šetono pusėje, taip? Čia taip jau... Taip. Ant abiruolio evangelikų. Taip. Pasakai. Ir šetonas persiokėjo Mariją, būtent su tuo, ką jis paleidžia iš burnos, tai yra tam tikras mokymas. Irgi labai įdomus sutapimas, kad būtent, aišku, aš nenoriu kaltinti evangelikų, bet tiesiog toks yra sutapimas, kad būtent, pavyzdžiui, Gvadalupės apsireiškimas įvyko būtent po reformacijos, praėjus ten 17 metų, po Liuterio tų tezių. Ir labai nedviprasmiškai mes vėlgi galim suprasti, kas yra ta moteris apsisiaudusi saulė. Nes vėlgi, jeigu mes turėtume tik vieną argumentą, taip, nu, pavyzdžiui, šitą apreiškimo 12 skyrių, tai, nu, man būtų sakyti, nu, čia galim ir kitaip paaiškinti, taip. Bet va, mes turim tą sutapimą, kad yra moterė, moterė Jono Evangelijoje du kartus paminėta. Mes turime sutapimą su pradžios knyga 3 skyriui. Taip pat mes turime dar vieną sutapimą Gvadalupės apsireiškimo metu, kada tas apsiaustas, kuris atsiranda ant Jono Didiko tilmos stebuklingų būdų, iš tikrųjų stebuklingų būdų, nes tyrus tą apsiaustą, nu, pavyzdžiui, labai tokių nuostabių dalykų paaiškėjo, jie tyri mokslininkai, paaiškėjo, pavyzdžiui, kaip minėjau, kad jisai negenda. Paskui, kad Nobelio premijos laureatas yra ištyręs tuos dažus, kūnas, ir jisai netrado į ne vienos medžiagos, kuri būtų panaši, nu, iš kokios medžiagos tie dažai yra pagaminti. Ar gyvulinės, ar augalinės, ar dar kažkaip. Taip pat nėra jokio grunto, kaip, pavyzdžiui, dailininkai visą laiką išgruntuoja paveikslą, kad galėtų nutapyti kažką, tai nėra jokio grunto, iš karto tiesiogiai. Nėra teptuko potėpio, va čia kas įdomiausia, nėra teptuko potėpio. Nors tikrai atrodo, kad nutapytas yra dažai, jis smelkia dažai. Toliau, pavyzdžiui, tos žvaigždės, kurios yra ant Marijos paveikslo, jos tiksliai atitinka žvaigždžių išsidėstymą danguje tą dieną, 1531 metų, ten gruodžio 12 ar kada ten, bet žvelgiant iš dangaus pusės, tiksliai atitinka žvaigždynų išsidėstymą. Paskui pati Marija yra, nu, indieniškų tentų ir maišytos rašės veido bruožų, kuri tarsi, vat, sutaikina tas abidvirases.
taip pat užkariautojus ir vietinius gyventojus, taip pat yra tasai simbolis, kad jinai yra kartu ir mergelė, ir iš tie, kad jinai, nu, tarsi neturi vyro, bet kartu jinai yra neščia. Ir kad taip pat ant jos pilvo yra toksai jazmino keturlapis dobalas, kuris simbolizuoja irgi, na, tos keturios pasaulio šalis, nu, tarsi dieviškumą, taip, bet taip pat jinai turi, jos drabužis yra karališkos nefritos spalvos, kurią karaliai būdavo apsirengę, nes tas ta medžiaga, tas brangamenis, pusiau brangamenis buvo tuo metu brangesnis už auksą, bet ji nežiūri tiesiai į akis, lyg būtų karalienė, bet jinai yra nuleidusi akis ir maldai sudėtomis rankomis. Reiškia, jinai nėra dievas, bet jinai savyje nešioja kažką tokio. Ir galiausiai net, pavyzdžiui, buvo susprogdinta bomba prie to Gvadelupės paveikslo, visai šalia gėlėse vazone buvo įdėta bomba 20 amžiuje ir ten išlėkė stiklai po už kelių šimtų metrų, bet tas paveikslas nei trupučio, ne stiklas neįskilo jam. Arba, pavyzdžiui, kad jis buvo, na, daug metų va tokioje aplinkoje, kur ten ir žvakės, ir žmonių ten prisilietimai ir viskas, ir jisai nesuiro, ir spalvos neišbluko. Arba ten, kaip, pavyzdžiui, nu, žodžiu, daug dalykų yra ypatingų, ypatingiausias, kad, kaip tyrė mokslininkai toksai Jose Este Tonsman ir kiti, kad jos akise yra išdidinus akis, matosi, kaip tikrose akise, bei jose pagal tikrų akių dėsnius atsispindi tam tikrą sceną, pavyzdžiui, kaip galima spėti, kaip tas Jonas Didikas atveria savo tilmą tam vyskupui. Ir, žodžiu, ir kas įdomiausia, kad tas paveikslas labai labai aiškiai duoda mums suprasti, kad čia eina kalba apie Apreiškimo knygos 12 skyrių. Kodėl? Tai yra moteris apsisiautusi saulė, taip, yra aplink ją saulė. Yra mėnulis po jos kojomis, beje, dar vienas įdomus sutapimas, kad toj vietoj, kur Marija apsireiškia, Meksiko, išvertus vietinę kalbą, reiškia mėnulio bamba arba mėnulio centras. Tai reiškia ten, kur Marija stovi ant mėnulio, net Meksiko reiškia mėnulio centras, jinai stovi mėnulio centre. Taip pat, pavyzdžiui, yra žvaigždės, tik aišku, šiuo atveju ne vainikas, bet yra žvaigždės aplinkui ją išsidėšiusios, tai va čia gal vienintelis skirtumas, bet dar kas yra įdomu, kad jie neša angelas ir tas angelas yra su indėniškais, nu, indėniškai toksai apsirengęs ir jisai turi erelio sparnus, va čia yra įdomu, kad taip, matau. Jisai turi erelio plunksnas, vėlgi čia tas pats, kaip eina kalba, kad štai angelą... Ant sparnų, kaip taip, sparnai neš į dykumą. Jei buvo duoti du didžiojo erelio sparnai, taip. Ne tas angelas yra su erelio sparnais indėniškais. Taigi visiškai, visiškai nebeprasmiška, kad tas to paveikslo autorius, šiuo atveju tikrai turbūt dievas, nevelnės, norėjo parodyti, kad Marija yra vaizduojama Apreiškimo knygos 12 skyriui, kad ten yra ne tik tai bažnyčia, ne tik tai žmogaus siela, bet ten yra mergelė Marija. Ir jos labai natūralus veidas, aš dabar žiūriu tą paveikslą, labai toks, na, toks paprastas, toksai labai jaunos mergaitės veidas. Tu matai labai paprastą žmogų. Taip, kad jinai nėra kaip kažkoks, nu, mat, tokia primesti su gale. Šiaip aš rašiau ir straipsnį Bernardinuose, kaip tik apie mergelę Mariją, nežinau, kaip jis vadinosi, Gvadelupės mergelė, tai jau klausytai norėtų paskaityti, tai yra Bernardinuose straipsnis apie Gvadelupės apsireiškimus. Okay, įdėsim nuorodą. O tu matai gyvai gal tą paveikslą? Ne, nesu matęs. Tai linkiu pamatyti. Galima ir čia pažiūrėti per kompiuterį, ten toli važiuoti. Vargas, ne? Tai gerai, tai žodžiu, tai taip, tai matom, kad bažnyčia atpažįsta, ar ne, daugelį va tokių vairių ženklų tiek šventajame rašte, tiek ir gyvenime. Dar kažkas yra. Taip, dar vienas dalykas, nu, ne trečias, bet vienas iš daugelio galbūt, tai vienas iš daugelio dalykų, kad yra ir kiti Marijos apsireiškimai, ar ne, kur Marija atrodo tikrai kaip ženklas danguje. Nu, sunku turbūt būtų pavadinti bažnyčią, kad yra ženklas danguje, taip? Nu, kažin, ar pasakytume, kad katalikų bažnyčia, pavyzdžiui, yra ženklas danguje, didingas ženklas danguje. Ir, pavyzdžiui, Zaitūnė apsireiškime Marijos, kada žmonės ant bažnyčios stogo pamatė šviečiantį moterį, nu, tiesiog saulės apsiausta moteris. Ir kitose apsireiškimuose, pavyzdžiui, bažnyčios patvirtintose, vaikai neretai ją matė kaip su 12 žvaigždžių vainiku. Reiškia, kad Marija neretai pasirodo va, tokia, kaip čia panašiai tą Apreiškimo knygos 12 skyrių. Ir vėlgi, einant toliau, bet kalbant apie tos tokius kumuliatyvius argumentus, ar ne, kad sukaupti tuos argumentus iš visų pusių, pavyzdžiui, egzorcistai labai aiškiai tą liudyje, kad Marijos užtarimas yra labai labai veiksmingas išlaisvinant žmonės iš piktosios dvasios ir kad piktoji dvasia labai bijo Marijos, kad jinai tikrai neskatina pamaldumą Marijai. Ir dar galiausiai, vat mes net turim tokį liudymą, pavyzdžiui, šventųjų skelbimo kongregacijos, kad jie mato, kad praktiškai visi šventieji turėjo labai gilų pamaldumą Marijai. Ir... O tai man reikia susirūpinti tada. Taip, dar nevėlu dar. Taip. Ir iš tikrųjų, kad man atrodo, tas paaiškina labai, nu, toks teisingas supratimas, ar ne, to pamaldumo Marijai,
kad Liudvikas Monfortietis duoda tą įvaizdį, kad tai yra kaip gyvoji Dievo forma, kurioje nulėjami šventieji. Yra kaip forma, kurioje nulėjami šventieji. Ir dar čia ką galėtume prisiminti, vėlgi, kas šiek tiek yra labai aišku šventajame rašte, bet dažnai mūsų lieka nepastebėta, kad Marija pradėjo Jėzų iš šventosios dvasios, taip? Nu tai galėtume sakyti, nu tai šventoji dvasia pasinaudojo ir paliko, taip? Bet va čia yra turbūt gilus lepinys, ar tik Marija nebus likusi šventosios dvasios sužadėtinė, taip? Ir šiuo atveju, jeigu Marija yra šventosios dvasios sužadėtinė, jeigu šventoji dvasia jos nepaliko pasinaudojusi. Kokia įdomi mintis, taip, labai. Tai tuomet Marija, būdama šventosios dvasios sužadėtinė, gali tikrai, na, turi, kaip sakyt, prieigą prie kažko tai labai galingo. Taip. Čia sustokim ties tuo, ar ne, jos nekaltas prasidėjimas, tai ji buvo kaip paruošta būti be nuodėmės tam, kad galėtų savyje nešioti Jėzų ir kad neperdodo, kaip natūraliai, kaip motina perdoda savo lasteles ar ne, ir genetiką ir visą kitą vaikui, kūdikiui, kad ji neperdotų nuodėmės gimtosios taip, Jėzui. Neperdotų, nes vis tiek mes tai, nežinom kaip, o katekizmas sako, mes nežinom kaip ta gimtojo nuodėmė perdodama, bet jinai perdodama per kūną. Ir štai, nu čia tokia kaip ir, sakyčiau, loginė būtinybė, taip, kad Marija būtų, kad Jėzus būtų, na, jisai ir yra be nuodėmės, bet tiktų, kad jo motina neturėtų nuodėmės. Ir iš kitos pusės tokį biblinį netgi argumentą dabar prisimenu, Benas Ulevičius, teologas, buvo sakęs, kad Biblijoje, jeigu tu sutinki Dievą tikrą, tu numiršti, nes tiesiog tai yra tokia galia, tokia, na, jėga, kad tiesiog paprastas mirtingas, nuodėmingas žmogus jis to net laiko. Ir yra tas supratimas šventame rašte, Senajame testamente, kad jeigu aš Dievą pamatyčiau tokį, koks jis yra, aš tiesiog numirčiau net laikęs tos elektrinės įtampos kabutėse. Ir dėl to, jeigu vat, į nuodėmingą žmogų Dievas būtų šventosios dvasios pagalba vat, atsiradęs, ar ne, tai tiesiog tas žmogus, Marija būtų tiesiog kaip susprogusi, net laikiusi to viso, tai dėl to reikėjo ją taip irgi paruošti, kad irgi būtų visiškai be nuodėmės. Taip, ir čia yra vėlgi grina Dievo malonė, tai yra slėpinys. Ir netgi mes skaitome, kad Dievas dangaus, kaip ten Jėzus šlovina tėvą, kad paslėpė nuo didžių ir išmintingųjų, bet apreiškė mažutėliams. Tai yra tam tikri dalykai, kuriuos Dievas apreiškė, bet gal ne visi tai nori priimti. Tai Marija, kaip suprantam, jinai reiškia ir gimė. Jau be gimtosios nuodėmės, ar tiesiog buvo prieš tą pradėjimą stebuklingą Jėzus apvalyta nuo tos gimtosios nuodėmės? Kaip bažnyčia šitą supranta? Nes čia kartais irgi būna tokių neiškumų. Na, aišku, tenais yra, kaip sakyt, mes tų dalykų negalim nei patirti, nei ištirti, nei patikrinti, bet tiesiog tik va spekuliatyviai taip mąstyti, tai bažnyčia masto, kad jinai tiesiog, jinai buvo natūraliai pradėta, bet to natūralaus pradėjimo metu Dievas ją apsaugojo nuo tos ir gimtosios nuodėmės, kad jinai galėtų paskui tą prigimti nepažįstą gimtosios nuodėmės perduoti. Ir čia nais ypatingai ortodoksų, vėlgi galėtume žiūrėti kitas bažnyčias, pamatyti tą tokį pilnesnį vaizdą. Pavyzdžiui, ortodoksų bažnyčia irgi Marija vaizduoja kaip visai šventą ir kaip naują kūrinį. Kaip visiškai naują, tarsi naują Dievo kūrinį. Tai va čia ir yra ta mintis, kad Dievas sako, aš visą darau naują ir kad tai yra nauja pradžia žmonijos. Ne tik tai Jėzus, bet ir Marija. Ir jinai yra kaip mūsų motina. Ir vėlgi mes galime pastebėti, kad žmonėms reikia motinos paguodos. Ir pačiam Jėzui reikėjo taip, kad Marija guodė jį tame kelyje kryžiaus. Nes iš esmės tai krikščioniškas gyvenimas yra kryžiaus kelias. Turbūt būtų klaidingai įsivaizduoti kitaip. Ir tame kryžiaus kelyje Dievas duoda įvairių dovanų, įvairios pagalbos. Duoda mums brolius seseris, bendruomenę. Mes galim to nepriimti, ne? Tu dovanų duoda švento rašto paguodą, mes irgi galim to nepriimti. Duoda Marijos modinišką užtarimą ir paguodą, duoda šventųjų pavyzdį ir užtarimą ir jų tokį motivaciją sekti jais. Bet mes galim to nepriimti. Taigi Dievas mus duoda begalį įvairiausių dovanų ir va taip blaivai mąstant, nemanyčiau, kodėl ta dovana turėtų mus atitraukti nuo Dievo, bet gali tikrai, nes visos Dievo dovanos va taip ir yra, kad mes kartais prisirašam prie dovanų, taip? Nu, pavyzdžiui, mes įprantam gal dovanas ir tada jau, maždaug kaip vaikai įpranta gal dovanas iš tėvų ir tada jau tėvai nebeįdomus, bet jau užsidaro kambariuose savo dovanėlėm. Tai va, tas gali labai, labai laisvai ir mums įvykti. Gerai, dar čia tokį atradau, kad tas kreipimasis moterį, ar ne, kas man ir tau moterį, Jėzus kreipėsi į Mariją. Atrodo mums, kad kaip čia dabar tu kreipiesi savo mamą šitaip nepagarbiai, bet randu, kad tai yra kaip tik iškilmingas kreipimasis, kad tai yra kaip tik pagarbos, pagarbą rodantis ženklas, jeigu tu sakai moterį.
Gal irgi, gal turbūt yra turbūt skirtingi žodžiai, gal skirti, tarkim, moterė kaip šiaip, o iškilmingai gal ten vėlgi toks tas hebrajiškas žodis, gal čia vertimo dar dalykai yra, bet... Jo, bet tai yra įdomu, kad Biblijoje yra daug tokių vietų, kur mes galėtume suprasti ir taip, ir taip. Na, pavyzdžiui, kad ten Juozapas negyveno su Marija kaip vyras, iki jį pagimdė sūną. Negali suprasti ir taip, kad jį paskui gyveno kaip vyras ir žmona, arba kad jie negyveno. Nu, tai nebūtinai jie turėjo gyventi, nes yra, pavyzdžiui, Biblijoje daug tokių vietų, kur, na, pavyzdžiui, kad iki mirties ten to ir to nedarė. Nu, tai ir po mirties, aišku, kad nedarys. Tai žodžiu, vėlgi tai... Dažnai yra pritemta kai kurios vietos, kur gali ir taip aiškinti, dažnai gali pritemti, kad sakyt, va, čia Jėzus buvo priešiškai nusiteikęs prieš savo motiną ir taip toliau, bet arba, pavyzdžiui, ta vieta, kur, kad kas man ir brolis, ir ses, nu, kas vykdo tėvo valią yra man ir brolis ir sesuo ir motina, bet vėlgi galim pažiūrėti, kad Marija galbūt ir yra ta, kuri labai tobulai vykdė dėvo valią, kuri buvo jam ištikima iki pat kryžiaus, iki galo. Taigi, čia vėlgi neturėtume skubėti, mes dažnai interpretuojame šventą raštą taip, kaip mes turime kažkokį tai teologinį tokį įsivaizdavimą. Tai vat, manau, kad skaityti šventą raštą, kaip jisai buvo parašytas, suprasti, kaip jis buvo parašytas, yra labai sunku ir mums tam gali pagelbėti būtent bažnyčios tėvų studijos, pavyzdžiui, skaitimas, kaip suprato tie Jėzaus mokinių mokiniai, kurie galbūt žodžiu tam tikrus dalykus gavo, nes tikrai buvo labiau įprasta perduoti dalykus žodžiu negu raštu. Va, mūsų kultūra yra rašto kultūra ir mes nelabai suprantam, kaip galima patikimai kažką žodžiu perduoti. Ir todėl mes sakom, kad va štai, ypatingai gal protestantiškų kultūrą, kad viskas tik tai tas, kas užrašyta, o jau kas neužrašyta, tai jau yra negerai ir ne iš Dievo. Bet senovės žydų kultūra buvo visai priešingai, yra buvo žodžio kultūra ir, pavyzdžiui, tie patys apaštalai evangeliją surašė tik tada, kada jau turėjo išvykti iš tos vietos, kai jau nebegalėjo, na, vat, panašiai kaip, va, čia gal man neseniai teko vesti pamokėlę mokykloje nuotoliniu būdu ir per Zoomą ir mokytoja paskui pasakė, nu, sako, ne tas, sako, per Zoomą yra ne tas, sako, jeigu tu būtum atėjęs gyvai, sako, būtų visai kitaip. Nu, tai čia va lygiai tas pats, kad ar skaityti straipsnį, arba, pavyzdžiui, susitikti su to žmogumi ir dalyvauti. Tai žodžiu, kad yra daug dalykų, kuriuos Jėzus pasakė savo mokiniams, mokiniai pasakė savo mokinių mokiniams, kurie galbūt nebuvo užrašyti Naujajame testamente, bet kuriuos galbūt užrašė, va, pavyzdžiui, po kelių dešimčių metų einančiose raštuose. Ir mes galime iš ten irgi atsekti, kaip Jėzus ir jo mokiniai suprato tas Biblijos vietas. Tavo manimu, apskritai, kodėl, kaip čia tas žodis reikia, ar ne, bet kodėl bažnyčia kviečia, na, ne tik kreiptis tiesiogiai į Jėzų, į Dievą, bet kam tos Marijos čia mums reikia? Patį geriausią tarpininką, Jėzų Kristų, mes turime, ar ne, ir galim, ir jis mums atnešė dangų jau į žemę savotiškai, ir mes, jis mums Dievą parodė, ir daugiau atrodo nieko nereikia, bet štai dar yra mergelė Marija ir bažnyčia netgi, nu, tikrai, vat, kviečia atkreipti ją dėmesį ir tą pamaldumą, na, praktikuoti. Tai tavo manimu, kam, kokia čia esmė yra to? Aš vėlgi sugrįžiu gal prie Dievo plano, kuriant žmogų kaip vyrą ir moterį, ir moteris irgi apskritai bendraja prasme moteris turi savo vaidmenį labai didelį, taip, jinai yra ir gyvybės nešėjai, ir godėjai, ir auklėtojo, mokytojai, ir taip toliau. Ir čia, vat, mums reikalinga motina mūsų žmogiškame gyvenime ir Dievas labai prisitaiko prie mūsų žmogiškos prigimties. Su Jėzumi kaip vyru, jeigu mes žiūrėtume Jėzų kaip į vyrą, kaip į tėvą, labai daug žmonių, labai daug turi labai neigiamą patirtį, pavyzdžiui, su savo tėvu. Ypatingai šiais laikais, na ne, kad vyrui daug lengviau yra palikti moterį su vaiku, tuo tarpu moteris jinai priversta rūpinti savo vaikais, taip, tai yra labai didelė dalis žmonių, aš dabar nežinau procentų, kiek neturėjo tėvo, taip. Ir vien jau tas momentas, kad, pavyzdžiui, tėvas buvo alkoholikas, taip, alkoholizmas labai stipriai paplitęs tarp žmonių, tarp vyrų, taip. Ir kad jisai ten mušė visą laik šeimą ir taip toliau, jau tai gali būti, nu, tokia kliūtis priimti Dievą, aišku, tai yra tik tokie psichologiniai dalykai, taip. Bet tai gali būti tos žaizdos, gali būti labai aiški kliūtis mums priimant. Tai vat, Dievas bando ieškoti kelių, kaip Paulius sako, visiems tapau viskuo. Taigi kartais Dievas, na, ne tai, kad netiesioginė prasme, bet ateina pas mus per motiną, pavyzdžiui, ateina kaip mažas vaikelis, ateina įvairiais būdais.
Ir man kažkaip vis, aš vis dar mąstau iki ateina galo. kaip skrebutis, kur pamatai paveikslą jo. Nu jo, bet aš vis dar mąstau, man vis yra slėpinys Fatimos apsireiškimai, mergelės Marijos, nes mintis tų apsireiškimų buvo ta, kad Dievas norėtų įsteigti pamaldumą nekalčiausiai Marijos širdžiai šalia pamaldumai švenčiausiai Jėzaus širdį su tikslu, kad būtų išgelbėti nusidėlį nuo pragaro. Kitaip sakant, kad daugelis žmonių, nepaisant Jėzaus kančios, vis dėlto patenka į pragarą. Jie pikdžodžiavo prieš Jėzų, jie Jėzaus nepriima. Ir Dievas tada siunčia Mariją, kad ji padėtų, nu va panašiai kaip tas gal Jonas Krikštytas, ar ne, arba kuris ruošia kelią Jėzui, arba kaip ir žiūrėkit, Jėzus visą laiką siuntė savo mokinius prieš jį. Jis nėjo pats pirmas. Jis visą laiką siuntė mokinius, kad paruoštų jam kelią į tuos kaimus vietovės, kur ketino vykti. Tai va panašiai turbūt ir, Jėzus siunčia mergelę Mariją, kad ji paruoštų kelią priimti Jėzų. Arba, pavyzdžiui, dar vienas momentas, na ypatingai šie laikai, bet turbūt ir visais laikais, va tas neskaistumo nuodėme buvo viena iš tokių galbūt greičiausių kelių atšalti pamaldume. Atšalti pamaldume ir palikti Dievą. Nu, iškeisti Dievo dvasinius džiaugsmus į kūniškus džiaugsmus. Ir čia labai įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, pagonių dievai, jie visą laiką būdavo, na, tarkim, būdo irgi vyras, moteris, bet, nu, kaip vyras ir žmona, taip. O Marija yra kaip motina, reiškia, sūnus ir motina. Kitaip sakant, kad va, tas santykis su Marija kaip su motina jau savaime ugdo tokį skaistų požiūrį į moterį ir skaisčią meilę moteriai. Ir mes irgi galim pamatyti, kad na, meilė, apskritai meilė moteriai, va, pavyzdžiui, vyroje, ne, nu, yra būtina mylėti moterį, kad tu iš viso galėtum kažką mylėti, taip jinai atveria širdį. Ir galbūt čia yra irgi tas momentas, kad ji yra ta, kuri mus tiek savo motinišką meilį, tiek ir savo maldą, savo užtarimų saugomus nuo to neskaistumo pasidavimo toms visoms aistroms, kad kurios priešingos dvasio, o dvasios kūnui, dar šitas momentas, bet aš manau, kad va, tas yra svarbus dalykas, kad jinai ateina kaip paruošti kelią ir kartu, kad Dievas yra numatęs taip pat tokį ypatingą vaidmenį, motinos vaidmenį, ne tik tai Jėzui kaip vyrui, bet ir Marijai kaip motinai, kaip moteriai. Ir nereiškia, kad jinai yra Dievas, jinai nėra Dievas, taip. Bet jos išaukštinimas irgi nu, yra toksai provizdis to būsimo bažnyčios išaukštinimo. Šiandien, kai yra karas Ukrainoje, ir kai tikrai į Dievą mes, apie Dievą, apie tą prasmę visko mes tikrai dažniau turbūt susimastome ir galbūt yra turbūt nebejoja ir atsivertimų ir grįžimų į bažnyčią. Ar čia Marija gali mums kažkuo irgi padėti? Mes, aišku, prisimenam tą paukojimą nekalčiausiai Marijos širdžiai Rusija ir Ukraina, ar ne? Ir taip tikrai sulaukia tokio atgarsio šitas įvykis, o kalbant na, toliau, ar ne? Ar Marijos pamaldumas Marijai čia gali būti irgi svarbus? Va dar prisimenu, kad tik ir su šito klausimu vieną dalyką apie užtarimą. Užtarimo tema irgi labai yra per visą šventą raštą. Jis yra Abraomas, kuris užtarė ir Mozę. Va prisiminkim, kaip Mozė, kuris iškėlęs rankas meldžiasi už tautą, kada jie kovojo su Amaleku. Ir kada jis tik nuleidžia rankas, jo tauta pradeda pralaimėti kare. Tai aš manau, va, šitas įvaizdis labai labai tinka čia, kad mes turim būti ištvermingi maldoj. Mes tikrai matom, kad Ukraina laimi, taip, kare bent jau. Ir mes turėtume tikrai laikyti, va, kaip tu sakytas, iškėlę rankas, kaip Marija ir užtarti jos. Aš ką prisimenu, Zelenskio kalba prezidento per Velykas. Taip. Tu tesk mintę, aš savo mintį tuoj pratesiu. Ir Marija, ji yra kaip tokia užtarėjo, kurios Dievas išklauso. Mes matom ir keletą vietų šiandien rašte, pavyzdžiui, tasai pagydytasis Jėzaus, man atrodo, tas, kuris ten daug metų buvo sirgęs, kai ginčiasi su farizėjais, paskui sako, kad Jėzus, nu, kai jie sako, kad Jėzus yra nusidėlis, ir jis sako, kad Dievas nusidėlio neišklauso, bet jeigu kas yra pamaldus ir vykdo Dievo valią, tai tokį išklauso, taip, arba Jokūbo laiške yra, kad daug gali karšta teisėjo malda, kitaip sakant, kad Dievas ne visų žmonių išklauso skirtingai. Dar papildant, tai galima kalbėti ir apie charizmas. Pavyzdžiui, jeigu žmogus turi gydymo charizmą, tai kažkodėl jo Dievas išklauso, kada jis įmeldžiasi iš gyjimo, bet kitų neišklauso, kada nors jie irgi nemenkesni krikščionis ir galbūt net šventieji. Taigi Dievas nori, kad mes būtume reikalingi, kad galėtume užtart kitus, bet tai nėra būtinybė. Tai vėlgi yra
teisingai teologiškai supranta, tai yra grina Dievo dovana. Joks mūsų nuopelnas. Netgi tai, kad, pavyzdžiui, mes Dievui patinkam, irgi nėra mūsų nuopelnas, bet yra jo malonės dovana, kad mes paprasčiausiai leidome jo malonį taip pakeisti mūsų sielą, kad mes patiktume. Ir čia dar prisimenu Fatimos trečią paslaptį, kur Marija, jinai užtaria visą žmoniją, jau netgi jinai yra visos žmonijos užtarėja. Ir angelai, jinai sako, bausmės, ar kažkaip atgailos. Ir būtent Marijos užtarimas apsaugo žemę nuo Dievo bausmės. Vat netgi taip, kad jos užtarimas yra toks brangus Dievo akise, kad jisai nebaudžia žemės, nors labai norėtų, arba jau privalėtų pagal teisingumą, Marijos užtarimas sulaiko jo nuo bausmės. Aš čia prisimenu, neseniai vienas draugas užtarė tokį benamį, sako, gal tu galėtum jam padėti. Ir aš buvau šiek tiek ant jo supykęs dėl jo neveiklumo, ir aš tikrai būčiau jo nepadėjęs, bet kadangi tas draugas užtarė, paprašė, aš sakau, nu gerai, dėl tavęs aš jam padėsiu. Taip, tai va tas užtarimas tikrai yra labai veiksmingas dalykas, ir pats Paulius, netgi matom ir po Jėzaus, užtarimo reikšmė nesumenkėja. Paulius nuolat prašo, kad žymelstusi, keliose vietose prašo savo laiškuose. Tai va, žodžiu, užtarimas ir toliau lieka svarbus dalykas, ir tai yra tokia, na, dvasinės kovos dalis, kad jie būdas įgyvendinta Jėzaus paliepimą be paliovos melskitės, nu kaip ir tas Mozė, ar ne, kad jis turi nuolat būti iškėlęs rankas, kad jo tauta laimėtų, ir mes, jeigu negalim nuolat melsis, mes galim paprašyti kitų, kad už mus melstusi, kad ta dvasinė kova mumise vestų į pergalę. Džiaugsigi, tai kaip gražu yra, vat prisiminiau. Buvo šių metų balandžio 24 diena ortodoksų Velykos. Ir lygiai 2 mėnesiai nuo karo pradžios ir Volodymyras Zelenskis vaizdo įrašą paskelbė, kur sveikina krikščionius ortodoksus su šventomis Velykomis. Ir tas vaizdo įrašas yra padarytas iš Kyjivo Sofijos arba Šventosios išminties katedros prie Orantos, besimeldžiančios Dievo motinos, kuri iškėlusi rankas į viršų meldžiasi. Čia yra 19 amžiaus sukurta mozaika, ir jinai dar vadinama nesunaikinama siena arba nepajudinama siena. Kodėl? Nes tai yra vienas didžiausių sakralinių Ukrainos simbolių, ir legenda pasakoja, kad kol Dievo motina laikys ištiesusi rankas virš Kyjevo, tol miestas stovės nesunaikintas. Ir būtent Zelenskis šitą mini, ir va, sako, kol yra Oranta, tol yra Sofija, ir Kijevas stovi su jie. Visa Ukraina laikosi su jumis. Ir virš Orantos prašyti psalmio žodžiai. Dievas yra mieste, jis nebus sunaikintas, rytui auštant Dievas ateis jam į pagalbą. Ir sako Zelenskis, kad šią didžiąją dieną visi tikime, kad mūsų aušra artėja. Tai va, tai manau labai taip netikėtai visiškai prisiminiau, ir va taip simboliška, taip gražu, ir manau, kad čia gal ir būtų labai gera vieta mūsų pokalbį ir užbaigti, ar ne? Taip. Ir tada ačiū tau, labai tikrai labai buvo įdomu, gal reikės daryti kokią dar vieną tinklalaidį apie mergelę Mariją, nes tikrai yra apie ką kalbėti. Tai buvo Sigitas Jurkštas, kunigas, Kauno Šventosios Dvasios Šilainių parapijos vikaras. Dėkui tau. Ačiū, Simonai, kad pakvietei. Sudė. O aš Simonas Bendžius irgi su jumis atsisveikinu, ačiū, kad mūsų klausotės, palaikome Ukrainą, kaip tai galim, ir palaikome, aišku, jeigu galite, irgi Bernardinus finansiškai, reikia jūsų paramos, pagalbos, tai dėkoju už ją. Taip, tikrai palaikykite, jie tikrai šaunuoliai, labai stengiasi, ir labai džiaugiuosi, kad yra Bernardinai, ir tegul mergelė Marija mus užtarė, kad nenuleistume rankų ir dėl maldos už Ukrainą. Amen. Iki.